Ačiū, kad atėjote. Kalba Vilnius. Sveiki, aš Andrius Užkalnis, čia mano laida Žinių radijoje. Ir į svečius šiandieną atėjo automobilių žurnalistas ir lenktynininkas Renaldas Gabartas. Renaldai, ačiū, kad atėjo. Sveikas, Andrius, sveiki gyvi visi. Renaldai, jūs vienas tokių, aš į jūs kreipiuosi, jūs toje, kad čia laida, tai kitaip negaliu. Bet okay. Mes šiaip tai tu sakom vienas kitam, bet gerai, aš dabar kreipsiuos jūs. Jūs esat vienas žinomiausių Lietuvoje arba tokių produktyviausių ir daugiausiai ilgiausiai dirbančių automobilių žurnalistų. Kaip žmonės ateina apskritai automobilių žurnalistiką? Toje, kad kitus dalykus tai tikriausiai ateina per aukštąją mokyklą arba per norą ten rašyti nuo mokyklos, o jum kaip buvo? Sunku pasakyti, mane iš tiesų labai užsistebina, kad neteina tiek daug žmonių dabar, sakysime, jaunosios kartos, jos galima skaičiuoti ant pirštų, kiek atsiranda automobilių žurnalistikai naujų veidų, naujų pavardžių, kuriuos malonu skaityti, ar ne, ir kuriuos tu skaitydamas, žinai, kad tau nereikia įvesti koeficiento, nes žmogus, nu, klėdė, ar ne, kažkokius tai vėjus daro. Tai tokių yra mažai, ir, bet gal taip ir turi būti, nes mano pirmieji, sakysim, pažintys su automobilių pasauliu, to didžioji buvo prieš gerus 20 metų, tai kai išvažiuodom į kokią nors naujo modelio pristatymą, tai kolegos iš kitų šalių atrodydavo, kaip atėjo iš kokio gerontologijos centro. Jie visiškai senoliai, su pasiramšiuodami pagaliukais, lazdelėmis ir tokie visi kretantys, žinai, ir nepanašus į jaunus eržilus, bet faktas, kad ta profesinė branda šitoj vietoj yra žiauriai svarbi. Ir kad reikia daug visko pamatyti, ne, gyvenime? Reikia daug pamatyti, reikia sugebėti palyginti, kokia buvo ta Toyota Corolla, ne, prieš 15 metų ten trečios kartos ir kokia jinai yra dabar aštuntos kartos, kaip kas evoliucionavo. Ir žmonės, kurie tuos dalykus, reiškia, sugeba sukaupti, nesiblaškyti, kuriems užtenka kantrybės šitoj vietoj dirbti, tai manau, kad jie labai vertingi pasidaro kaip specialistai. Ir Lietuva irgi yra tokių pavyzdžių, kur automobiliniai žurnalistai tapo kompanijų atstovybių generaliniais direktoriais. Ne? Tai nu, visai solidu rimta. O mane kas liečia, tai žinai, iš tiesų labai patiko pamatyti pasaulį, nes aš per automobilius tikrai pamačiau labai, labai labai daug. O taip planavot, kai, sakykime, kai pradėjai, jūs pats pagal išsilavinimą žurnalistas esate, taip, ne? Taip, aš esu baigęs žurnalistiką. Atvažiavot iš... Iš Saulėtų Šakių, toksai stambus pramonės ir kultūros centras. Atvažiavot iš Šakių mokytis žurnalistikos. Kai atvažiavot į žurfaką, galvojot, kad rašysit apie mašinas? Ne, tuo metu aš pataikiau įstoti į universitetą ir atvažiuoti į Vilnių visais tais didžiais lūžio metais, 88-ais, ne, kaip buvo sąjūdžio visa pradžia. Ir žurnalistikoj mokslo kaip po tokio iš esmės nebuvo, nes mes per pirmą sesiją egzaminą laikėm iš Lenino rašto dar. Jis, nu, šiaip visiškas kleidėsis, bet to, ko reikėjo darbui, nes tuo metu Respublika, pažiūrėjau, atsirado ir mano visa žurnalistinė karjera prasidėjo nuo Respublikos, tai tu galėjai išmokti tik tai dirbdamas realiai, kažko tai įsivėlęs į tą gyvenimą. Ir tai visi redakcijas iš pat pradžių, ne nuo pirmo kurso? Labai daug žmonių jie. Ir aišku, mes kažkokius tai dalykus paukojom, žinai, vat, toko, akademinius, ne? Jo, nu, pačių studijų ten neypatingai daug buvo, bet tarkim, tos pačios kalbos, vat, gerai išmokti, tai aš, pažiūrėjau, lygi šiol toks pusiau lūptas, pusiau skustas, nes esu vokiečia kalbis iš mokyklos laikų, o tie automobiliniai dalykai visi anglų kalba kaip taisyklė, tai tarsi supranti, ką tau sako, bet pačiam suformuluot kažkokį ryšlų ir protingą sakinį sudėtingą, tai yra bėda. Va, bet pradėjęs, sakysim, kaip į tie automobiliai atsirado, tai buvo Priedas Julius toksai prie Respublikos, ir jį reikėdavo, aš vienu metu buvo redaktorius to, sakysim, visiškai žalioj savo kūdikystėj žurnalistiniai, reikėdavo kažko užpildyti ir man tie automobiliai... Priedo redaktorius buvo. Taip, tie automobiliai... Kiek jų metų tada buvo? Kokie 21 gal koksai. Ot geri laikai, kai galėjo būti 21 metai ir galėjai redaguoti visą, nu, kaip dienraščio dalį, tai, ta prasme, priedą. Manau, kad dabar yra žmonės, kurie rašo blogus, ar ne, ar kažkokius tai dalykus, daug daugiau kanalų, kur tu gali pasireikšti savo tiem kūrybingumui. Va, tai tuo metu, sakysim, ir buvo tie pirmieji kontaktai su automobiliais, ir aš supratau, kad iš tikrųjų tai yra vienas dalykas, kad tai mane veža, man patinka, man tai gražu, man tai įdomu, o šiek tiek vėliau atsirado galbūt, nu, toksai rimtesni dalykai, ir ne, dėl ko tai svarbu. Dėl to, kad automobilis yra kaip masinio naikinimo ginklas, ar ne, nes
pusantros tonos bepročio rankose yra žiauriai pavojingas dalykas. Ir neatsitiktinai Lietuva, žinai, lyg šiol dar yra, man atrodo, prieš paskutinį vietoj pagal žūstančio avarijose skaičių Europos masteliais. Tai baisiau už kulkosvaidį tikriausiai. Tai, žinai, jeigu per metus 300 žmonių mažiausiai dabar, mažiausiai, sakysim, žūsta, tai, nu, tai yra žiūrų visiškai. O nuo, beveik po vieną per dieną, reiškia. Nuo nepriklausomybės pradžioj buvo tokie metai, ten 91 kažkurie, tai kai arti 1000 žmonių žuvo. Tai įsivaizduok, per tuos 20 su trupučiu metų yra gerokai per 16 000 žmonių žuvę avarijose. Tai, nu, žiaurus dalykai. Ir man kažkaip, aš keli savo draugus esu palaidojęs, kurie žuvo dėl, ar dėl savo kalties, ar dėl kažko kito kalties. Ir mane tie dalykai iš tikrųjų labai stipriai sukrėtė. Ir aš kažkaip, vat, vieną iš savo tų misijų galvoju, kad jeigu prieš padėdama šaukštą galėsiu pasakyti, kad aš kažką nuveikiau, žinai, naudingo, ar kažkokie žmonės pradėjo šiek tiek kitaip elgtis keliuose, galvoti apie tai pirmiausiai, kaip ten kas vyksta, kodėl vyksta, ir nuo to šiek tiek sumažės ten tų tragiškų skaičių, tai būsiu žiauriai laimingas. Pakalbėkim būtent apie tai, kas pasikeitė. Todėl, kad jūs paminėjot tai, kas buvo, sakykim, pačioje nepriklausomybės aušroje ir tūkstantis žuvusių. Aš prisimenu tuos laikus ir tada dar būdavo, šiek tiek būdavo komiški, reiškia, apie naujų automobilių pardavimus Lietuvoje. Ne, būdavo viena ženkliai skaičiai. Maždaug daugiausiai parduota Volkswagenų, tai yra 9, maždaug parduotos 5 Toyotas ir panašiai. Čia pačioj pradžioj. Nu, matai, kalbant apie naujus automobilius, tai ir dabar yra problema ta, kad naujų ir senų parduodamas santykis yra turbūt vienas prie 20 kažkelių. Tai yra, nu, visiškas nesusipratimas, nes Lietuva paversta automobilinių savartinų realiai. Lietuvai nėra jokios automobilių parko formavimo politikos. Nulis, čia telefonas kažkoks skamba, tai ai, nieko, mes padarysim, mes, žinot, ką padarysim, mes padarysim pertrauką ir tada mes sugrįšim vėl prie automobilių. Ačiū, kad atėjote. Tęsiam laidą, su manim studijoje Renaldas Gabartas, automobilių žurnalistas ir lenktynininkas. Mes kalbamės apie tai dabar apie automobilius ir kas apskritai, kas ir kaip pasikeitė. Aišku, kad žmonių palyginus su nepriklausomybės aušra pradėjo žūti žymiai mažiau. Tris kart mažiau. Tai yra rimtas skaičius, nors aišku, ir tie 300 per metus yra skaičius baisokas. Tai kas dieną po vienas laidotuvės vidutiniškai, taip sakykim. Ar žmonės persėdo prie geresnių automobilių, ar pradėjo nors kiek truputėlį labiau galvoti? Šiaip akivaizdu, kad ir toje, ir vienoje, ir kitoje srityje yra žiauriai didelių pokyčių, nes kalbant apie automobilius, tai jeigu prieš 20 metų kas nors būtų pradėjęs garsiai svarstyti, kad man užteks elektros iš Vilniaus į Druskininkus nuvažiuoti, ar ne? Tai tu, ir to nereikia vasaros gatvėje, nieko nepamiršai. Tai tas automobilių parko, sakysim, konstrukciniai pokyčiai yra žiauriai dideli. Automobiliai dabar patys sustabdo prieš kliūtį, ar ne? Patys perspėja, jeigu tu nuvažiuoji savo tą eismo juostą žyminčią užkerti kelią, jie patys parkuojasi. Patys perjungia šviesas ilgasias, trumpasias važiuodami. Jie ir daro daugybę dalykų, kurie, va, taip kaip juos pradėti vieną krūvą susidėjęs, reiškia, analizuoti, tai supranti, kad žmogus yra iš tikrųjų silpnoja grindis ir viskas evoliucionuoja link to, kad kažkada tai tu atsisėsi automobilį, įvesi adresą ir galėsi skaityti portalus naujienų, turbūt širenti tave, nuveš ten, kur reikia, taip kaip reikia. Nes įpročiai keičiasi, bet patys kvailiausi įpročiai iš tikrųjų, nu, jie labai gajus yra. Kai žmogus neadekvačiai visiškai vertina savo galimybės, jisai sėda, sakysim, girtas prie vairo. Tai visada pasibaigia, nu, dažniausiai pasibaigia arba skandalu, kad sugavo policija, kažkas tai išlėkė, arba pasibaigia va tom laidotuvėm, kas yra, nu, žiauriai skaudu. O žmonės pradėjo mažiau gert prie vairo, ar ne? Aš spėjau, kad taip. Nu, žinai, čia yra sunku pasakyti iš tikrųjų, bet pagal tiek, kiek sugauna, tai vat, yra buvę pakankamai dažnai per tuos reidus policijos tas parodomasias akcijas. Jie sako, kad, nu, ten arba nieko, nei vieno nepagam, arba pagam tokį, kuris iš tikrųjų ten telpa į tas 0,4 promilės.
Man vis tiek biškiai yra keista, kad vis tiek dar ką nors pagal... Nu, visi žino, kad Pylimo gatvėje penktadienio, iš naktį iš penktadienio šeštadienio bus policijos reidas. Aš neįsivaizduoju, iš kur dar atsiranda tokių, kurie nežino, kad ten bus policija ir pagėrę važiuoja arba be teisų, arba... Nu, ten, žinai, logiškoj paaiškinimu iš tikrųjų jokio nėra, nes žmogus šiaip nėra labai racionalus padaras, turbūt visom prasmėm šitoj taip pat neišimtis. Ir plus, vat, kalbant apie įpročius, kurie keičiasi, tai, sakysim, vienu jisai galbūt atsisako, pradedu suvokti, nes nu, bent jau aš kiek pastebiu, tai iš tikrųjų pakankamai daug žmonių pradėjo važiuoti saugos diržus prisisegę, kas arba vaikus vežiuoti naudodami tas kėdutės specialias. Bet kitas dalykas yra, kad labai daug žmonių važiuodami rašo žinutės, nekalbant apie tai, kad tiesiog pridėjo prie ausies telefoną kalbą ir mobilų. Ir čia esmė netgi ne tai, kad jisai... Viena ranka arba ten persikreipęs, ar ne, kaip nors sėdi prisispaudęs prie ausies, bet jo mintys yra visiškai kitur negu kelyje. Jisai automatiškai neskiria dėmesio, susiaurina savo regėjimo lauką ir suvokimų tą aplinką iki tokio, žinai, vat, metras už automobilio kapoto priekio ir nebemato, nesugeba adekvačiai įvertinti kai kurių dalykų, o jeigu jisai rašo žinutę, tai apskritai važiuodamas leistinų greičių, ar ne, kokių 90, per 3-4 sekundės, kurias jisai spokso į telefono ekraną, jisai nuvažiuoja kokius 50-60 metrų minimum, ar ne, tai per futbolo aikštę pravažiuoja jisai į nieką nežiūrėdamas. Vėl nežino, kas gali atsitikti ten, ta prasme. Tai, čia jau net nekalbama apie pėstį išėjusi. Tai net posūkis tuo metu gali ištikti netikėtai, ne, užklupti. Žinai. Tai yra žiaurių dalykų, kurie kažkaip dar vis žmonės nedekvačiai vertina ir galvoja, gal, žinai, tai užaugusi karta žmonių, kuri labai su kompiuteriais daug žaidė ir ir pasibaigė žaidimą, tu perkrovėjai iš naujo žaidį ir tu esi šiek tiek nemirtingas toksai. Arba 3 gyvybės bent jau turi. Jo, gal tai yra. Aš nežinau, ar tai tikrai tai, bet mano yra prielaida, kad meškos paslauga yra šitoj vietoj stipriai padaryta. Žinai, kad žmonės nu, ne visai suvokia, ką jie veikia, atsisėdi ir kuo jie rizikuoja. O smulkmenų iš tikrųjų nebūna keli, nes nu, visos tos smulkmenos baigėsi bėdom ir atitinkamai tos kelių eismo taisyklės, ten jos bando griežtėti, bet jos iš tikrųjų visos krauju parašytos. O kažką galima, pavyzdžiui, padaryti su tais įpročiais? Nu, pavyzdžiui, kalbėjimas telefonu prie vairo buvo prieš 4, kokius 5 metus, kad policija regis kreipė daugiau dėmesio į tai ir buvo net žmonių, mano pažįstamų, kurie jau bijojo, ta prasme, šito daryti, nes nedaug dievė policija pamatys kalbant. Aš manau, kad labai patogu yra naudoti nu, priemonės tam skirtas, žinai, tas laisvų rankų įrangą, kuri iš tikrųjų leidžia tau įdėti, bet sakau, didesnis blogis yra, kad tavo mintys yra kitur, ne technologiniai sprendimai kažkokie. Galbūt galima ir blokuoti, ar ne, kažkokius tai nu, apriboti galimybės telefonu naudotis, bet kaip taisyklė, vat, tie automobiliai, kadangi juda link to kompiuterizavimo, ar ne, tai dabar koks nors naujas Audi automobilis turi 8, reiškia, interneto prieigos taškus visiem keleiviam visokiem prietaisam prisijungti naudotis. Jisai pats labai daug funkcijų atlieka dėl to, kad naudoja internetą. Ir visiškai, žinai, užkirsti kelią. Negali uždrausti peilius, žinai, dėl to, kad kažkas persipjauna vienas ar ten kažką tai nužudo, žinai, su peiliu. Be jokios abejonės. Taip, žiūrim toliau, kas man buvo dar įdomu, ar pasikeitė žmonių skoniai su automobiliais? Anksčiau aš atsimenu, bent jau savo jaunystę, lietuviui normalu buvo, kad normalus automobilis yra vokiškas, prancūziškas, tai jau nėra blogiau, ta prasme, čia yra toksai kaip nesusipratimas, ta prasme, čia Peugeot ir Renault, dieve mano, kas čia važinės, buvo keli tie barzdoti citroenininkai, reiškia, kurie labai jau mylėjo tos savo automobilius su keičiamu pakabos aukščiu ir visko kitu, bet čia buvo toksai, na, sakykim taip, Lietuvio nacionalinis automobilis buvo vokiškas automobilis. Taip, tai iš tiesų tas skonis turbūt nelabai pasikeitė stipriai, nes populiariausių penketukė yra vien tik tai vokiškos markės, realiai Volkswageno grupės, Opelis, Fordas prisijungia, antroje vietoje Japonai rikiuojasi ir kokia pradžia buvo, nes pavyzdžiui pas kokius nors estus Toyota pirmus smuiku griežė. Ir dabar ir anksčiau, ar... Taip, jie ten daugiausiai Toyotos pardavimai, manau, kad ten visiems į kaulus duoda pakankamai stipriai.
Va, bet Lietuvai spėjo, kad nulėmė tie geografiniai dalykai, kad iš tikrųjų ta Vokietija nesunkiai pasiekiama ir ta jų dėvėtų automobilių rinka patraukli tuo, kad tu atsivežiai kažkokį tai seną daiktą, kuris aišku byra, tada tau reikia detalių, kurias taip pat nesunku susirasti. Nes nuo kitų jau nubirėjo. Jau pribirėjo ir tu sąlyginai pigiai vat, turi kažkokią transporto priemonę. Tai kaip mes ir prieš tai užsiminėm iš tiesų, kadangi nebuvo jokios tos transporto parko formavimo politikos, čia buvo visiškas padarytas automobilių savartynas, tai taip ir susiformavo. Ir čia dabar, sakysim, šių dienų aktualių tam kontekste Volkswageno, to dizelinio, dieselgate'o aplinkos ministro pareiškimas, kad paieškosim galimybių Volkswagenui pareikšti kažkokias pretenzijas, nu, skamba kaip visiškas nesusipratimas ir juokingas. Apie ką kalbėsim? Aš galvoju, kad jeigu atsirastų koks nors, sakysim, teisiškai išprusęs žmogus, kurio šeimoje kas nors mirė, pavyzdžiui, nuo plaučių vėžio, ar ne, dėl to, kad kvėpuoja kiekvieną dieną išėjęs į gatvę visais mirdalais, kuriuos išmeta 15 metų senumo automobilyje važinėjantys mūsų gatvėje, su išpjautais katalizatoriais, ar ne, ir kuriems negalioja jokios normos ir jie jokius standartus netilpa. O pasakykim, klausytojai, kodėl išpjauna katalizatorių? Todėl, kad juos parduodi metalo supirktuvėse, ten yra daug naudingos geležies, už kurią tu gauni kelis šimtus litų gaudo, anksčiau, man atrodo, iki 300 litų galėdavo už katalizatorių. Tai apie ką yra skelbimai prie kelio, ten taip. Vilnius Klaipėda, kur yra katalizatorių supirkimai. Čiagi į tos dalykus niekas iš tiesų nekreipdavo dėmesio. O kaip jos paskui techninę apžiūrą praeina? Nežinau, tiesiog pasakau, kad pas mane tai nebuvo, o štai pažiūrėkit, matot, vamzdis tiesus. Ne. Nu, tai yra daugybė būtų, apskritai Lietuviai, vat, sakysim, kas liečia automobilius, žiauriai keistas dalykas yra, kurio nu, niekaip nepaaiškinsi, kad naujas automobilis yra blogas. Blogas dėl to, kad jisai brangus. Ar ne? O kai tas, vat, kuris naujas ir blogas dabar bus 5 metų, ar ne, tai jis jau iš karto pagerės. Bus geras tada. Jisai kainuos tiek, kad aš jį galėsiu nusipirkti. Ir visi bandymai, žinai, tie vis tiek automobiliai evoliucionuoja tą kryptimį, jie saugesni, ar ne, yra ir geresni. Ir kai tu bandai, sakysim, kalbėdamas akcentuoti tuos pliusus, žinau, sako, tai tu užsėmė propagandą, naujų automobilių advokatas esi ir visokius. Kiek tau sumokėjo? Jo, kalbinėkus ir žmonės visiškai nekreipia dėmesio ne į problemos esmę. Tai, va, tarkim, aš esu padaręs, manau, kad vieną iš pačių smagiausių tyrimų per savo visą tą karjerą, tą geležinius pastų tokį projektą, kai mes bandėm išsiaiškinti, kodėl Lietuvoje tiek daug žūsta automobilių avarijose žmonių. Nors pagal pačių incidentų kiekį mes nu, niekaip ten labai stipriai iš konteksto neištinkam. Tiek pat ten ir taip pačiai Vokietijoje nuo kelių nuvažiuoja, žinai, žmonių. Va, tai buvo prielaida. Tai prasme, avarijų tiek pat, tik tai baigėsi jos liūdniau. Taip, jūs, sakysim, jeigu ten Vokietijoje susidūrė du nu, tokie nu, va, tapinoje ne automobiliai, tai jie išlipo užpildė deklaracijas įsiskirstę, tai Lietuva dažnai labai baigėsi tuo, kad gaisrininkai atvažiuoja jau pjaustyti. Tai mūsų prielaida buvo, kad tai yra dėl pasyvaus automobilių saugumo, ne, kai jie yra seni, jie suvirinti iš keleto gabalų, jie yra korozijos, žiauriai paveikti. Va, tai mes nupirkom BMW seną, 14 metų, supjaustėmi gabalus ir suremontavom taip, kaip nu, vat, remontuoja liaudės medicinos meistrai. Nusivežėm į Vokietiją, į ADACO laboratoriją, kur atliekami naujų automobilių tai pasyvaus saugumo bandymai. Sudaužėm tą automobilį pagal visą tą metodiką, 64 km per valandą ir paaiškėjo, kad tokioj mašinoje nėra net teorinių galimybių užlikti gyvam. Tai va čia yra atsakymas, žinai, kodėl pas mus iš tikrųjų tiek daug tų žūstų žmonių. Gerai, padarom pertrauką, dabar žinių radijoje eteryje žinios, paskui grįšim niekur neikit. Ačiū, kad atėjote. Tęsiam laidą, su manim Renaldas Gabartas, aš esu Andrius Užkalnis ir Renaldas yra automobilininkas, automobilių žurnalistas ir lenktynininkas. Pakalbėkime apie Azijos automobilius. Su jais nebegėda važinėti lietuviui vartotojui anksčiau. Vyro į Kia arba Sanjonga, tai su lasda neįvarytum. Kia, Hyundai'us yra ta jėga, kurios, sakysim, žiauriai bijo visi senieji žaidėjai rinkos. Tiek Europoje, tiek Amerikoje, nes jie
padarė milžinišką pažangą. Iš tikrųjų, va, tarkim, Lietuvoje tas metų automobilio konkursas vyksta 20 metų, ar ne, ir aš prisimenu pirmi kartai, kokie buvo. Tai dabar neatpažįstamai pasikeitė, iš tikrųjų. Ir priežastis yra ta, kad korėjiečiai nusipirko protų labai daug iš Europos. Pavyzdžiui, tu paties Hyundai'os vyriausias dizaineris yra vokietis, kuris ten milijoną metų pradirbęs Volkswagen'o grupėje. Ir jie konstruoja automobilius, labai atidžiai išnagrinėja, ko reikia potencialiam vartotojui, pirkėjui Europai, kokie jų skoniai, kokie prioritetai, ką jie laiko gerais dalykais, koks yra tas gero automobilio supratimas. Ir iš tikrųjų išsiaiškinę, ko kas nori, stengiasi tuos lūkesčius pateisinti. Tai tiek Hyundai'us, tiek Kia, jisai tikrai nedaro gėdos ir manau, kad netgi to paties dizaino prasme jie yra drąsesni, mažiau konservatyvus ir nu, tikrai nieko nėra blogesni, tai yra visiškai tvarkoj. Sangjungas toksai, netgi tais laikais, kai jie buvo dizaino prasme, yra nu, kaip neklotos lovos atrodė, visiška bėda buvo. Net tada jie dėdavosi, pavyzdžiui, Mercedes'o variklius iki kurios modelius. Mm. Ir techninė prasme nu, nebuvo taip jau visiškai beviltiškai. Ir dabar va, visai neseniai, sakysim, Sangjungas vėl atsirado Lietuvoje, pradėjo siūlyti Subaru pardavėjai. Ir aš turėjau vieną progą pavažiuoti su nedideliu visureigiuku, Coranda tokiu. Ir dvi dienas galvojau, prie ko čia man prisikabinus. Ir nu, iš tiesų labai sunku atrasti kažką racionalaus, kad sakytum, va čia yra padaryta klaida, ar ne, kažkoks va, nesusipratimas ar bėda. Tose pačiuose japoniškose modeliuose gali netgi lengviau atrasti kažkokių nesėkmingų sprendimų arba diskutuoti, nukritikuoti, nu, negu ten. Jisai gal tie va, koriečiai, tarkim, Sangjungas nėra įprasti ir kyla klausimas visada, tai kaip į jį reaguos po žmonės ten po 4-5 metų, kai aš norėsiu parduoti, ar jis nebus vien dėl to, kad mažai žinomas automatiškai turės tą mažesnę vertę lygutinę gerokai. Gal dėl to, vat, jie juos rezervuotai žiūri nedrąsiai, bet, sakau, techninio prasme, tai juos gamina pagal europietiškus standartus, europietišką automobilio gero supratimą ir viskas ten tikrai neprastai. Paminėjot su visais varomais ratais, džipuką, apskritai žmonės Lietuvoj vis dar mėgsta automobilius su keturiais varomais ratais. Nu, žinai, tie visi keturi varantieji ratai. Nes buvo kažkada tai Subaru, ta prasme, pas mus iš tikrųjų na, gyvenimo šventė. Atrodė, kad visi su Subaru važinėjai. Tai Subaru buvo lyderis turbūt visoje čia Šiaurės Europoje pagal pardavimus. Ir tai paaiškinti pakankamai nesudėtinga, nes mūsų Subaru ambasadoriai sugebėjo susitarti dėl labai patrauklių kainų. Ir kadangi pats automobilis iš tiesų labai vykęs. Tiek patikimumo prasme, vat, ta jų unikali keturių varančių ratų sistema duodavo į kalus visiems kitiems gamintojams, kurie bandydavo šitai vietoj žaisti. Ir jis tai kainavo kokius gerus 20% pigiau negu Europai. Tai automatiškai tu pradedi lyginti, vat, ką tu gauni už savo ten 80 tūkstančių litų, ar ne, ar ten kokių 25 tūkstančius eurų, kokios komplektacijos ir kokių techninių parametrų automobilį, tai paaiškėdavo, kad nu, Subaru yra vieni vartai, kaip sakant. Tai iš tiesų buvo dėl to labai patrauklus. O dabar ar yra racionalu turėti tą visais keturiais varančiais ratais automobilį arba tą miesto visų reigiuką, ar ne, tai aš manau, kad ne, bet čia turbūt žmogaus noras turėti universalų daiktą, lietuvis visada norėjo turėti automobilį, kuris būtų greitas kaip Ferrari, patikimas ten kaip Porsche, kainuot kaip Opelis turėtų senas, komforto kaip Rolls Royce, aš žinai, viskas viename. Tai va tas parketinis visureigis vadinamas, jisai yra to kompromiso išraiška tokia, kai tu tarsi turi ir pakankamai didelį saloną ir aukštą prošvaisą, tu gali važiuoti į saudybą ar ten į mišką, jeigu mėgsti kažkokius tai tokius aktyvos laisvalaikių dalykus. Jau tiesiai sėdėdamas aukščiau kažkoks tai šiek tiek pranašesnis galbūt už kitus, nes nu, ta sėdėsena fiziškai tave sukuria tokią atmosferą. Gal dėl to? Iš aukštai smagiau jo, darytis. Nu, ir galbūt saugumo prasme vėlgi jie šiek tiek, tas pasyvus saugumas jau yra galbūt
geresnis, didesnis, kaip daugiau geležies, žinai. Nu, dievai žino, čia vienareikšmiško atsakymo nėra, bet faktas, kad tie žmonės, kurie vat, perka ten visų regius, ar ne, tai jų ten kokie 96% nuo asfaltų niekada nenuvažiuoja. Tai va, aš tai ir norėjau klausti. Čia yra visur tokia. Man teko skaityti labai gerą palyginimą, tai su laikrodžiais, kurie pritaikyti narams maždaug iki 100 metrų, iki 150 metrų. Tie laikrodžiai daugumas per visą savo gyvenimą nei vonę nebūna įkišti iš tikrųjų. Tiesiog vat, yra tokia funkcija, kuri kaip ir... Žmogus gerai jaučiasi, tiesiog gal jam taip atrodo, kad... Taip... Bet gal ir gerai... Nors iš kitos pusės tai sunkiai sutapatinama su lietuvių labai noru turėti labai ekonomišką automobilį, nes be jokios abejonės jie degalų tikriausiai beveik visada ryja daugiau, ar ne? Tai vienareikšmiškai. Bet žinai, mes turėjom, kaip sakant, baltarusiškų degalų upę didelę, kontrabandos. Užsibaigė tas dalykas ar nebe? Manau, kad taip. Jau... Nu, aš nežinau, ar visiškai užsibaigė, bet kad oficialūs degalų pardavėjai trina rankom, kad išaugo labai stipriai pardavimas, tai faktas, kad taip iš tikrųjų ir nutiko, nes sunkiojo transporto judėjimas į rytų pusę yra sustojęs labai drastiškai ir iš ten neparsiveža tiesiog to užsipildę. Taip, dabar žiūrėkit, kai kuriuose šalyse vairuotojai tiki, kad jeigu dažniau išsijungi šviesas, tai tauposi degalai. Mes Lietuvoj, kaip ir Skandinavijoje, važinėjom visą laiką su jungtom šviesom. Mūsų vairuotojai dar turi kokio nors prietarų, ar ne? Nu, žinai, šviesos gal ne visai yra prietaras, tas aš pats labai purkštavau, kai įvedė tą tvarką, kai privalomai reikia važinėti keurą parą su šviesom, nes man atrodė, kad tuo metu iš tikrųjų žmonės buvo labai racionaliai elgėsi, jeigu apsiniaukiai pradėjo dulksna kažkokia, jie visi įsijungdavo šviesas be jokių kalbų. Viena, kaip pliskina saulė, iš tiesų tos šviesos, nu, manau, kad nelabai keičia. Ir netgi statistika tada rodė, kai atsirado tas reikalavimas visada važinėti su šviesom, to paties avaringumo statistika, jinai rodė, kad nieko neįvyko visiškai, tai nu jokio buvo poveikio, toks audringos veiklos imitavimas labiau, žinai, kad tiesiog čia taip reikia. Va, ir kad šviesos, aišku, degalų daugiau suvalgo, tai faktas, nes nu, energija iš niekur neatsiranda. Jis labiau apkraunamas generatorius, iš kitus iš tikrųjų sunaudoja daugiau degalų, plus kai kuriuose modeliuose tos lemputės labai sėkmingai perdeginėdavo, kas vėlgi tapdavo, žinai, galvos skausmu. Nes aš pats važinėjau šeimai su Renault Clio, tai trečios kartos modelių, kurio pasikeisti pačiam lemputę, būdavo žiaurus iššūkis. Mes pirmą kartą susidūręs po pusės valandos bandymų pakeisti lengvutę, paskambinau į servisą, sako, ai, gal tu nesikankink, atvažiuok. Čia iš tų Renault, kur čia, aišku, tikriausiai perlenkimas, bet sakė, kad yra būna tokių, kad reikia variklį išimt, kad lengvutę pakeisti. Ne, variklio nereikia, bet iš tiesų tai labai sudėtinga. Ten, nu, kaip, žinai... Užduotis ne kiekviena. Jeigu tu sugebi apgraibom iki šias rankai, kaip pėties po kapotu atrasti ten tą vat, lemputės dydžio tašką, tai tu pakeisi, bet tai sudėtinga. Va, bet iš tiesų, dabar sakysim, tos problemos, manau, kad irgi gamintojai tie patys prisitaikė, beveik visuose naujuose modeliuose yra tie lediniai dienos šviesos žibintai, kurie savo intensyvumo skleidžiamos šviesos stiprumo, ta prasme, jie yra, nežinau, ten 20 kartų turbūt efektyvesni. Jie yra ilgamžiai. Negu kaitrinės lemputė. Jie 5 metus mažiausiai tarnauja ir jeigu visi važinėja su tom šviesom, tada okei, viskas tvarkoja. Va, o šiaip apie prietarus kalbant, tai manau, kad jų yra daugybė. Aš savo aplinkoje iš tiesų nelabai turiu žmonių, kurie... Dauguma racionalus. Jais vadovautųsi, bet kai kurie prietarai man, pavyzdžiui, labai patinka. Aš ten skaičiau prieš kurį laiką, kad vat, jūsai prietaras, kad jeigu tu... per lanką mėtai šiukšlės, tai tavo ten minus milijonas karmos taškų ir dar gausia gemaruoju ir labai turėsi daug. Bet gal ir neblogas prietaras, gal mažiau nuo... Visiškai tvarkoji. Bet čia, žinai, yra daryta apklausų tokių draudimo kompanijos, va, tos dalykus vairuotojų įpročius nagrinėja, tai iš tikrųjų pas mus pakankamai didelis kiekis žmonių elgiasi su automobiliu kaip su gyvo, reiškia, žmogum su kalbas, jam suteikia vardą ir pavyzdžiui, vienu automobiliu jiem yra ištikimesnis negu savo šeimos nariam ir su toktiniam, nes su viena mašina važinėja ten, nu, iki 10 metų, turbūt apie
60 kokių procentų žmonių, o su žmonom išsiskiria žmonės gerokai šiek tiek anksčiau. Šiek tiek dažniau, neužtenka tiek kantrybės. Va, tai dievai žino, apie sakysim, numerius renkantis, ar ne, yra gausybė prietarų, koks ten skaičius laimingas, koks nelaimingas. Kiti įsivaizduoja, kad nu, negalima pirkti automobilio, kuris buvo patekęs į kažkokį tai incidentą avarijoje, nes jis ten užprogramuotas, jis yra nelaimingas ir tu pats prisišauksi bėdą. Reikia pirkti automobilį iš turtingo žmogos, nes tada tu pats būsi maždaug turtingas. Tau persiduos, ar ne? Jo, tai sunku pasakyti, kiek yra racionalumo, turbūt nelabai daug, bet ne, jeigu žmogus jaučiasi geriau su savo automobiliu kalbėdamas ar jį glostydamas ir jausdamas pareigą juo rūpintis, tai viskas ok. Nu, iš turtingo pirkti, tai nebent tai, kad galbūt daugiau šansų, kad jisai žmoniškai prižiūrėjo ir laiku keitė tepalus ir gal tai? Yra tiesos tame, bet aš kai kuriuose renginiuose automobilių, kur susirinka potencialūs klientai ir matai, ką jie, ko jie ieško toje mašinoje, ką jie mato ir kokius klausimus uždavinė, tai supranti, kad ten jiems visiškai aukštoja matematika ir nu, nesiorientuoja totaliai elementariuose dalykuose. Bet iš kitos pusės gal to ir nereikia. Yra servisas, yra profesionalai, kurie žino, ką padaryti. Ir jeigu jie sąžiningai tai daro, tai tikrai viskas tvarkoj. Padarykim trumputę pertrauką. Niekur neikite, grįžkite. Pas mus į žinių radiją. Ačiū, kad atėjote. Sveiki, čia dar kartą Andrius Užkalnis, su manim automobilininkas, automobilių žurnalistas ir lenktynininkas Renaldas Gabartas. Jūs pats vairuojat, Renaldai, labai gerai. Aš žinau to, kad aš esu su jumis važiavęs automobilį ir jūs vairuojat pakankamai greitai ir preciziškai. O kalbant apie paprastą, vidutinį lietuvišką vairuotoją, kokie yra blogiausi įpročiai lietuvių vairuotojų? Apie maigimą telefonų jau mes pašnekėjom, bet apart to. Ja, nu, aš nesu dalyvavęs keletoje etapų žiedinių lenktynių čempionato ir gavau vieną vienintelį patarimą prieš išvažiuodamas, nes buvo tam žalias visiškai dar. Sako, tu būk prognozuojamas, būk nuspėjamas. Ar ne? Ir tada viskas tvarkoja, tu niekam nepadarysi bėdos, nes kiti žinodami, sakysim, tave matydami, sugebės patys neutralizuoti visas grėsmes. Tai pas mus viena iš didžiausių bėdų, kad žmonės iš tiesų negalvoja turbūt apie kitus ir nu, elementariausias tas posūkių nerodymas, kai jisai sukelia kamštį dėl to, kad laukdamas jojo sprendimų kažkas tai stovi ir nevažiuoja, nors būtų galima tai daryti. Mhm. Įprotis vienas iš kvailiausių ir pavojingiausių nesilaikyti atstumo. Važiuoti prisisegus priekyje sėdinčiam prie vadegos automobilio, nepasiliekant savo jokios erdvės, nei sustabdyti, nei sureaguoti, nes nu, nežinia, kas ten iš tiesų gali atsitikti. Tai nekalbant apie tai, kad tai yra taisyklių pažeidimas, bet tai yra šiaip nu, natūraliai kvaila. To, kad niekur greičiau tavęs tas neatveda. Ja, tas kažkoks desperatiškas skubėjimas, nu, tu niekur nenuskubėsi. Jeigu yra srautas, važiuoja ten mieste piko metu 15 km per valandą greičiu, tai jisai taip ir važiuoja. Ir tu dažnai su desperatiškai savo judesiais, tik tai sukeli daugiau sumaišties ir dar labiau komplikuoja visus dalykus. Nes visi nardytojai tarp eilių, ja, su visais jais susitinki prie neišvenkime, tos prie šviesoforo paskui. Tarp šviesoforinės lenktynės jos yra nu, visiškai kiauras reikalas, nu, niekur neveda. Va, kitas dalykas, kas, sakysim, mane žiauriai, man atrodo, kvailas ir erzina, tai kai automobilių stovėjimo aikštelėse kas nors pasistato įstrižai mašiną arba užima dviejų mašinų vietą, jisai nu, suvalgo vietą, sugadina erdvę, sunervuoja kitą, pasėja tą va, sieklą tokią, kuri po to plinta. Neigiama kažkokia tai. Kaip virusas yra, nu, nežinau, sunku kažkaip tai paaiškinti, reikėtų nutarkuoti visiems, žinai, iš tikrųjų šiknos už tokius dalykus. Tikriausiai taip ir reikėtų. Žiūrėkit, Amerikoje yra populiarus stereotipas, kad korejiečių ir kinų kilmės amerikiečiai yra labai protingi, labai akademiškai pažengę, bet labai blogi vairuotojai. Lietuvoje ne apie vieną tautybę nesakoma, kad yra blogesni vairuotojai už kitus. Nu, aš, ar tik apie moteris taip sako? Aš manau, kad kvailystės prie vairo atsisėdus nėra nei moterų privilegija, nei vyrų, nei kažkokios tai tautybės.
per tuos kartus, kai teko daugiau pavažinėti užsienio keliuose, tai supratau, kad beprotis yra vienodai beprotis ir Lietuvoje, ir Vokietijoje, ir kokio nors Graikijoje. Ten gal tik tai koreguoja truputėlį temperamento dalykai, nes, pavyzdžiui, jeigu tu Graikijoje sustoji prie, nes tau užsidegė raudonas, ar ne, tu sulauki baisios nepasipiktinimo bangos iš paskos atsirinti, kaip tu, taigi čia va, dar reikėjo važiuoti, dar nes mes taip įpratė, nesvarbu, kad ta raudona jau dega ten 2 sekundės ar tas. Va, bet kad labai labai skirtusi, manau, tai yra universalūs dalykai. Universalūs dalykai, ignoravimas, neadekvatus vertinimas žmonių, arba yra universalūs dalykai, kai žmogus dėl objektyvių priežasčių negali būti geras vairuotojas. Ne, jisai, pažiūrėjo, reakcija. Normalaus žmogaus reakcija yra apie 0,8 sekundės. Jisai sureaguoja ten kokį nors, vat, Daina Gudzinevičiūtė, olimpinė čempionė, per 0,6 reaguoja ar 0,5 į taikinį skrendant. Čia jau gamtos duota, ar čia išlavinama? Tai yra ir išlavinama, bet manau, kad kitiem neduota tiesiog to. Ir jeigu jis reaguoja per 1,5 sekundės, sakysim, 2 gubai lėčiau, tai automatiškai jisai negali priimti sprendimo tokio, kuris sudėtingoje situacijoje jam leistų išlipti sausam iš balos, ar ne. Ir apskritai, gal numano, kad aš esu geras vairuotojas ir man nereikia tobulinti savo įgūdžių, ar ne, kažkokiu, tai nekreipi tai dėmesio. Ir jisai iš tų situacijų, kuriuose tikrai galima nesunkiai rasti sprendimą ir išvažiuoti sveikam, jisai to nepadaro. Tai su amžiumi regėjimas, sakysim, blogėja, ar ne, visokių tokių dalykų, kurie nu, tarsi turėtų būti eliminuojami iš eismo, bet jie yra. Aš neseniai keičiausi vairuotojo pažymėjimą į naujo pavyzdžio ir laukiant regitros salėje, šalia žmogus laukė to paties, ištiko epilepsijos priepuolis, ne? Bet jisai sėkmingai gavo tą vairuotojo pažymėjimą. Tai, gal ir nereikėtų, tai prasme. Ja, tai ja. Jeigu tai atsitiktų jam važiuojant, aš nežinau, ar tai įmanoma suspėti ir taip sakysim, kad jis tiek gerai savo žino organizmą ir fiziologiją ir sugeba tuos dalykus pasiparkuot kelkraštį. Taip, sustoti, bet man buvo baisu iš tikrųjų žiauriai. Iš tikrųjų, pakankamai baisus dalykas. Draudimo bendrovės vis dar laiko moteris mažiau rizikingomis? Moteris, kaip taisyklė, yra gerokai atsargesnės ar ne, ir galbūt nedrasesnės, ir dėl to jų sukeliama žala avarijose yra vertinama mažesnė piniginė išraiška, jos pigesnės draudimo bendrovėms. Vyrai padaro, ko gero, mažiau avarijų, bet jau kaip ploja, tai kaip sakant... Tai mažai nepasirodo jau ten. Už visus ir dėl to, vėlgi, sunku pasakyti, sakau, kad nėra privilegija, žinai, vyrams ar moteriams daryti kažkokias nesąmonės, bet draudikai, manau, nesiryšta diskriminuoti labai stipriai, jie ten turi daugybę parametrų, kuriais įvertina tą rizikingumą ir kiek ten kokias, kam gali nuolaidas daryti. Tai ten aukštoji matematika ten yra iš tikrųjų. Ten paslėpia viską sėkmingai, kad lygių kontrolierių tarnybas jiems neturi priekaištų. Negalėtų turėti priekaištų. Dar apie vieną dalyką, kuris visiems čia sukėlė tokį dalyką, apie languotas sankryžas, kur geltonai nulanguoti dalykai atrodytų. Šiaip tai atrodytų, jog viskas elementaru ir taip negalimas ten sankryžoje statyti automobilio taip, kad užtvertų eismą kitiems. Tai viskas čia nėra naujiena, čia kelių eismo taisyklės ir ar ne? Gal tai yra bandymas atkreipti dėmesį į tuos vat, iš tiesų milijono metų galiojančius reikalavimus, kaip derėtų elgtis. Ar jie padeda, nežinau, aš tiesiog pats nepatekau nei vieną tokią situaciją, kur vat, galėčiau sakyti, kad vat, žmogus kažkaip tai sureagavo. Bet, nu, iš tikrųjų, juodant baltų prašyti, jeigu tu ne matai, kad iš sankryžos nespėsi išvažiuoti, tu negali ją įvažiuoti. Tai kurių vėlnių tenai slysti ir užgriozdinti ir pasidaryti trombų. Paprasta logika. Gerai, Renaldai, ačiū labai, kad atėjot. Ačiū jums ir sėkmingo ir saugaus vairavimo ir jums ir visiems. Jo, sėkmės visiems. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.